Sveiki visi, susiruošiau naują žygį, tai šiandien žygiuosim iki Reiškių pelkės Žemaitijoje ir rytoj pagal situaciją, jeigu nebus karšta, eisim link kitos pelkės, jeigu bus karšta, eisim miškais link Klaipėdos. Tai kad nebūtų kelionė šiaip tiesiog žygis, tai nusprendžiau šiandien pagaudyti žiogų ir juos išsikepti. Kaip seksis? Žiūrėkit mano video. Šį kartą irgi nesinešu maisto, tai įsidėjau gaudyklę vabžiams, tai tikiuos visą parą, kol grįšiu, maitinsiu vabžiais. Na, aišku, dabar jau uogų yra, tai uogų galbūt grybų rasiu. Tai kuprinė yra tuščia, kas su maistu susiję. Iš tos pusės Reiskiai, tai praktiškai toks dirbami laukai čia aplink. Viena kita sudyba dar išlikus gyvenama. Nuo prie plius 30 nėra lengvai eit. Kai eini, dar nejauti to karščio, bet kai sustoji, tai iškart tirpsti visas. Gerai, kad čia to pavėsio dar yra, tai gali maiti. Nu, bet toli nebeliko, jau čia šiek tiek paėsiu. Pirma natūrali pieva. Reikia patikrinti, kaip su žiogais yra. Čirkštai čirškia. O kaip eis pagauti? Turiu tokį mandrą tinkliuką vabžiam gaudyti. Profesionalo entomologinį. Tai pažiūrėsim, kaip jis žiogus gaudo. Šiaip įrankis labai geras, patogus. Susideda. Nu ką, tinkliukas paruštas. Tai reikia tikėtis, kad bus greit žiogai sugaudyti visi. Vapsvavoris, invazinis voras, ale žiogo ne vieno. Voriukai visokie, brūžėlės, blakės. Pirmas normalesnis laimikis, žiogas, bet su rankom pagavau. Nu sunkoka kol kas su žiogais, tai pradėsiu rinkti viską, ir žiogus, ir skėrius. Tai žiogų nėra labai daug, va, kol daugiausia visokios blakės, skiriukai, bet skiriukus dar galim didesnius susirinkti valgymui, o blakės tai nerizikuosi, turbūt bus labai karčios. Labiau pasigauna rankomis, su tinkliuku žymiai sunkiau pasigauna. Gavos nelabai produktyvus gaudimas, tai bus kokie 8 žiogai, šiek tiek pjūklių, tokie mažesni per pusę. Nu ir kelis skiriukus įsimečiau, tai nu bus kažką užkasti. Kažkaip tikėjau, kad geriau eisis gaudyti, bet problema yra su žiogais, kad su tinkliuku labai sunku iš žulių ištraukti. Tai jie daugiau tarp žulių arba nuskrenda, kol prieini. Tai pagrindė su rankom sugaudžiau visus. O pjūkliai tai ir su rankom eina pagauti, ir su tinkliuku pagauni visai nesunkiai. Tai pjūkliai ne problema, kaip ir skiriukai. Dar šalia skruzdėlynai yra šiokie tokie, bet neturiu sitelį prasikošt, būtų galim prasikošti ir skruzdėlių lerų pabandyti, bet jau pasiliksiu kitam kartui, šį kartą jau tam dalykui nepasiruošiau visai. Šalia vienintelė pieva, visur aplinkui dirbami laukai, tai tų plotų nėra labai didelių pagaudyti. Bet kiek pagavau, tiek pagavau jau. Nu ką, po truputį leidžia saulė jau, nebe daug liko už pusvalandžio. Tai ir man reiks skubėti pelkį, įsiruošti nakvynį. Tai nežinau, turbūt žiogos pasirksiu, gal net rytoj kepsiu. Žiogos virdytojai irgi buvo įdomu, anie baisiai šokinėjo, kaip reiks sudėti į viską į puodą, kad jie nešokinėtų, neišauktų tiksliau. Nu, bus žodžio įdomiai. Einu link miško ir lendu į pelkį. Mačiau kelius grybus, tai prieblandoj kažkaip skubant nesinori rinkti. Su vieną kartą grybavęs prieblandoj. Po to buvo labai naktį ryškus ir gražus sapnai, tai gal kažkokį grybą netokį buvo įdėjęs. Nu, aš jau medžiotojų tokį taką, kuris veda į bukštelį. Saulė plieskia, tiesiai akis. Bet maloni vakarinė saulutė. Daug nebelika man. Geras 15 minučių.
šėmė pelkę. Eisime savo salikę, pasiklausim hamaką ir pakimarinsim. Tai šilta miške, tai iš vis tvanku buvo, tai jau išlindau visas šlapės. Reiks gal iššokti dar į vandenį. Pirmą kartą realiai dar pakėliau šone. Matyt, kažkur čia lizdą turi susisukęs. Tai visai gerai. Vakarų šiaip labai retai, kada einu į pelkes fotografuot. Daugiau rytais, nes rūkas. Vakarais retai būna taip rūko. Nors šiandien visai dangus toks pusė velnių. Keista, audų nėra. Nors šį kartą pasipraškiau. Baisu po pievą ištisai vaikščiot be nepasipurškos, nes jau turbūt erkių ten begalybė būna. Matysiu dar. Reiks dar apsižiūrėti, kol nesutema. Ar tikrai nėra, kuris įsiegė. Nepasitikė štais chemikalais, tai tik iš bidos. Gal momentiškai. Viržiai gražiai žydi. Aperitavo toje pusėje. Tai pelkės atrodo žymiai šlapesnis. O čia sakyčiau nelabai pasikeit. Bet vis tiek batus reikia nusimaut. Nes po to bus šlapiau. Tai nesinori prisiem batus dėl... Nu ką. Mano nakvynės vieta. Jau beveik sutemė. Bet va mėguosiu tarp trijų ežeriukų. Tai... Reikia tikėtis, miegas bus lengvas, nors keldis pakankamai anksti, 6 valandą, gal prie 6, tai tu miego kaip ir nereiks, labai gilaus. Šiandien sugalvosiu hamaku, pažiūrėsim kaip čia seksis man išsimiegoti jam. Nu ką, labas rytelis, nuostabus rytas, pelkiai, reiškiu, miegoti sekė sunkiai, hamakė, tai drygmė buvo čia nemaža naktį, gervis dar triukšmavo, bet nevariau tų gervių, tai aiškinus santykius su kitais. Vat naktį buvo tiek drėgna, kad vat visas hamakas aprasojo. Šiaip faina hamaką gali pasistatyti iš esmės kur nori, kur yra medžių, bet vėlgi reikia atitinkamų ilgio medžių arba labai ilgų, aš pastačiau per siaurai, tai šiek tiek gavosi taip, kad gulėjau toks L beveik formos, tai nelabai patogu ir aišku drėgmė, tai jau nuo drėgmės neapsisaugosi su hamaku, tai nors hamakas pakankamai medžiaga atrodo tokia neperšlampama, bet vis tiek drėgmė, kai traukia, tai traukia ir su mėgmašiu keurai. Tai hamakas tikriausiai geriausiai yra miegot, kai yra ar miegot, ar tiesiog gulėti, kai yra sausa ir dieną, naktį turbūt nebent, kai labai šilta ir nėra drėgmės, bet šitoje vietoje tai turbūt nelabai hamakas tikti. Bet iš kitos pusės čia žemė labai nelygi, tai irgi su mėgmaišiu nėra labai patogu miegoti. Tai jau kažką turi rinktis. Dabar eisiu kepti žiogų ir daryti pusryčius. Matysim, kaip čia seksis. Gal jie bus aprimę jau, dabar biškai apšalę. Nes iš pradžio tai jie labai šokinėjo, kol sukišau juos į maišą. Nu ką, sugalvojo, kad pradžioje juos... Įkišiu karštą vandenį, kai jie žūtų, o tada galėsiu iškepti aliejui. Nes kitaip tai galvoju aliejui, jeigu žudysiu, tai aliejus tiek neturiu, tai gali iššokti iš verdančio aliejus. Susėmėjau pelkinio vandens. Tai bus čia šitiems žiogams marinti.
Ta vanduo beveik užvirė. Bandysim žiūrėti, kaip tie žiogai išgyveno šaltą naktį. Kuris čia pirmas savanoris. Šitas gražus žiogelis. Vyka, visai gerai. Pjūklius. Šlaunis. Atrodo taip. Kokie 6-7 žiogai. Tai biškį pavirinsiu, po to aliejų. Po 5 minučių virimo žiogai jau ruduoja kaip vėžiai. Įdėjau šiek tiek druskos. Tai dar pavirsiu biškį ir trauksiu. Pasirinkau kažkokį pagaliuką, tai pasidarysiu ale lasdeles. Taip, šitie man atrodo jau va taip atrodo virti žiogai. Matysim dabar su aliejum. Įdėsiu aliejaus. Biškį vandenį reik pagarinti. Taip, biškį išgarino vandenį. Nu va, kepa. Tik labai taškos, reik saugotis. Žiogelis reikia ragauti, koks šis skonis gavos. O, visai neblogas. Gal šiek tiek per daug aliejaus jaučiasi. Bet skonis visai geras. Ir nėra su kom palyginti. Toks krūdėsis. Nu, biškai traška tarp dantų, bet nieko skanu. Sakyčiau, kartais saulėgražas keptas primena. Paskutinis žiogelis. Šiaip biškai perkepinau, bet su aliejum jau tai būna kepant, kad labai sunku su tą kepimą sureguliuoti. Nes skirtingų dydžio žiogai. Bet šiaip skonis tikrai geras, užskaitau. Tai gaila, kad nedaug, gal kokias 7 pagau visumoj. Dėl būtų gerai nusausint aliejų, nes irgi neturiu kaip nusausint. Tai biškai peribokai. Gerai, kad turiu gazuoto gėrimą. Nuplaus gerai. Nu ką, kad ir kaip smagu būtų gulėti, reiks judėti. Pustyčiai pavalgyti, gazuotas gėrimas išgertas. Tai reiks judėti link Klaipėdos. Kol kas nėra labai karšta. Debesėlių danguje nelabai yra. Gali būti karšta diena. Tiesa, visai pamiršau paminėti, kad naktį vilkus girdėjo, bet labai toli vilkai. Dar kas buvo lilys atskridęs visai šalia manęs virš mėgmaišių praskrido. Girdėjęs garsų čia visada lilių girdžiu, bet va, kad praskristų, atskristų, tai... Reiškiu ežeriukas. Gulbės kelios plaukė 4 ar... Kiek čia 6 iš vis. Sugalvoju išsikasti. Nu gal šiaip šuo. Dabar įtarimą turiu, gal kažkas atsivedė šunį. Negi kas nors iš žvėrių kastų duobę. Tokioje vietoje, kur labai šlapi. Aš šiek tiek vaivarų. Krumelė nemenkai aplipė. Tai bus desertas pusryčių. Spanguolių daug, bet dar nevalgomis.
Dar vienas gražus ežeriukas. Pelkinis. Artėja miškas. Tai galės apsimaut batus. Basom kojom jau tai. Tai per viržius, viržiai lūžinėja. Smulkio šakelis į pėdą remės. Nu gerai, gal nesusmaikščiau, bet padas tai jau gerai užkaitęs. Leidžiuosi iš pelkės antro aukšto į pirmą. Kai yra normaliai sveika aukštapelkė, tai tiesiog yra pakilimas iš miško pusės, toks kalniukas gaunas ir po to lyguma. Tai čia yra aukštapelkė, todėl vadinas, kad aukšta pelkė, durpės sukauptos. Visai nemažai kažkurios rūšies pelėžirnių, bet tik ankštės mažos šitos rūšies, kitų rūšių didesnės. Tai nelabai ką yra valgyt čia visai. Tokios ankštys, tai šiek tiek yra žirniukų viduj. Tai galim pakramsnot einant. Nu ką, iškeliavau iš žvyrkelį jau. Tai dabar bus apie 15-20 km ėjimo. Jau šiaip kepina gerai. Bet dar dalis kelio eis per mišką, tai turėtų būti visai vėsu. Biškį užkando pelėžirnių. Visai neblogai. Su dantim išmokau gliaudyti, tai nu va, miške visai normaliai. Galim eiti, nėra tiek karšta. Šiek tiek sutrumpinau kelią per pievas. Nei per kelią, tai porą kilometrų sutaupysiu. Dar ąžuolas gražus yra. Pasižiūrėti noriu. Gal bus visai tinkamas fotografijai. Na va, pakelėsiu bulių. Iški pasirinkau. Žiauriai skanų su buliai, sultingi, minkšti. Leidžiuosi minijos slėnį. Tai iki miestelį didesnio daug nebeliko. 2,5 km. Šiaip jau karšta visai daros ir jo malonumas menkas eit. Dar asfaltas, tai kepina papildomai. Bet matysim, kol kas neskuba einu. Dar galiu kentėti. Nu ką, reik baigti kelionę. Nuėjau šiandien ir vakar per 2 dienas nuėjau apie 28 km. Visai normaliai. Ką aš čia valgiau? Valgiau žiogus. Pelėžirnius valgiau, obuolių laukinių valgiau. Nu, normaliai, nesijaučiu labai alkanas. Vis dėlto vakar tik nuo 6 pradėjau. Visai gerai jaučiuos. Tikiuos patiko mano žygis. Paspauskit laiką, pakomentuokit ką nors. Būsiu labai dėkingas, padėsit mano kanalui plėstis ir augti. Ačiū dar kartą.